dar vienas bandymas, berods trečiasis smūgis, kurį atliks Dovydas Taujanskas, tiesiai prieš vartus, na net nebejoju, šis smūgis turėtų būti tikslus. Turi ir jei nedaug dieve bus netikslus, manau treneriai priims sprendimą. Ir pakeisti taip spartą. Nes tiesiog žmogus gali būti labai talentingas spartas, bet gal ne jo diena. Su psichologija regbi labai svarbus dalykas. Tikslus smūgis, manau, dabar matysime daug daugiau. Dovido Taujansko taškų, 8-0 priekyje Lietuva. Na, nusiramino, ko gero Dovidas pataikydamas šį, kad ir nesunkus smūgį, tačiau vis tiek psichologiškai pasitikėjimas savimi prideda. Na ir vėl, po kiekvienų taškų žaidimas nuo aikštės vidurio ir vėl tą daro Latvijai. Na, būtų įdomu atvirai pasakius pamatyti, kaip lietuviai žaidžia kamuolį nuo vidurio, tačiau tikiuosi, kad vienintelė proga tai bus antrojo kėlinio pradžia. Visiškai sutinku su tavimi, Vytautai. Ir ruošiasi Latvijai atlikti smūgį. Na ir lietuviai, ko gero, šiek tiek netgi ir atiduoda iniciatyvą Latvijam šiame epizode. Štai tas susprimas gausios Latvijų pajėgos atbėga, lietuviai kovoja dėl kamuolio ir lietuvių tame krašte yra akivaizdžiai mažiau. Vėlgi galbūt ruošiamasi tai galimai atakai ir kaip nekartą minėjome, ruošiamasi tiem epizodam, kada bus išnaudojami kraštai. Čia geras smūgis. Geras, labai tolimas. Ir vėl, psichologinis spaudimas dabar Latvijų pusėje, ar jiem pavyks atlikti tokį pat gerą smūgį? Tikrai neblogas, neprastesnis. Kamuolys Žygimanto Radžiaus rankose, perdomas tariau Vytarui Bloškį, šis vienas labai prieš vieną, gražus. Labai gražus epizodas ir ai, kaip ne, visgi sėkmingai kamuolys atšoko. Na ir atšpės Mikalčius prie kamuolio. Dėja, devintas numeris bus pirmiau, bet Jonas aplenkė savo tiesioginį oponentą, jeigu nebūtų pasimaišęs Latvių, gerąją prasme, pasimaišęs Latvių devintas numeris, būtume matę taškus. Vėlgi, Latvija prispaudė kamuolį savam zonė, viskas gerai, taškų už tai negauna nei viena, nei kita ekipa. Smūkšim 2 metrų zonos, kuris praėjusį kartą Latvijam pasitaneriuos, gal bandys šiek tiek toliau. Matytas ir pažiūrės, jiems seksis, dar prisimenu prieš tai buvus ataką ir tuos atisiminti žiūrovai, žiūrintis šias rungtynės, kuomet žaidėjas spyrė kamuolį ir gydymo. Jeigu jisai bus stabdomas, bus skiriama bauda ir ta bauda netgi gali būti ir šaltinės žaidės už tai tokius bandės. Visi žaidėjai turi būti už kamulio, tie, kurie yra priekyjo. Griūna Dovidas, deda kai peržings jį ir pamatvyžia ir lietuvių. Fiksuojama bauda. Taip, Latvijams atinka kamulys. Lietuvis ne kamuolį išsaugo aikštėje. Tačiau Latvijos smūgis sėkmingas ir jie pasistumė į priekį. Na, galbūt net tiek daug, kiek turėtų iš tokia situacija, tačiau vis tik tai pasistumė. Na, grubiai apie 20-15 metrų. Na ir Latvių įmetimas, jų derinys ir netiksliai meta kamuolį Latvijai, šis atitenka lietuviams ir pameta kamuolį. Išplėšė iš rankų Sinui Urbanui kamuolį penktasis Latvių numeris. Tačiau panašu, jog buvo prieš tai sužaista į priekį, taip. Jis leido žaisti persvarą. Lietuvių naudai. Tas žaidimas į priekį vėlgi, čia ko gero buvo tas atsikų metinėjo autorių, Latvijas nepagavo kamuolį į lietę. Na, į priekį pasuoti negalima, tai reiškia. Negalima jo pasuoti į priekį jokiais būdais išskyrus spirti. Kamuolys, jeigu atsimuša į tave, tai yra jau traktuojama kaip. Taip, net ir netyčinės situacijos, taisyklės to neapibrėžia. Kas ar tyčinė, kas ne, tiesiog negalima, kad kamuolys nuo regbininko judėtų į priekį apart spyrimo. Lietuvių ataka greitai, kamuolys keliauja į dešinę. Vytaras Bloškys, Jonas Mikalčius ir turime dar penkis, ne, sustabdė Joną, kol kas dar judame prie varžovų zonos, mes jau žemėme zoną ir yra. Šaunė ataka lietuvių, nuostabi iš tikrųjų. Na, sakykime, tai pagreitis padarė savo pradžiai, didžiulis greitis, po to Latvijai stabdė, tačiau tos jėgos ir įsibėgėjimo užteko. Mantautas Vilimavičius pelno 5 taškus.
Na, uraganinė lietuvių ataka, jau nuo likus 30 metrų iki įskaitinio ploto matėsi, kad kažkas bus įdomaus. Visi žaidėjai bėgantis ir su kamuliu, ir lydintis bėgantis su kamuliu, buvo pasiekę didžiulį greitį ir Latvijam buvo išties labai sunku apsiginti nuo šios labai gražios lietuvių atakos. Na, pirmas dalykas, tai atkreipime dėmesį, kaip greitai kamuolys iš kairio krašto nukeliavo į dešinį. Kaip greit buvo išvysta ataka? Nu, antras momentas, taip apie ką kalbėjome transliacijos pradžioje, taip lietuviai žaidžia kraštais, visi žeminimai kraštuose. Ir visos Latvijos problemos kraštuose, žaidžiant, na, sakykime, ne tai, kad galbūt per vidurį, bet žaidžiant per grumtynės, ko gero daug naudos ir negautų lietuvių. Na, be abejo, nematėme tokio, sakykime, visiškai tipinio bandymo žaisti per grumtynės, vengia to lietuvių, tačiau ko gero teisingai daro, rezultatas yra jų naudai ir dar vienas baudos smūgis, kuris gali pelnyti du taškus Lietuvai. Na, įdomu bus stebėti ypač antrąjį kėlinį, jeigu ši tendencija nesikeis netaiklus Dovydo Tojansko smūgis, rezultatas nesikeičia. Jeigu lietuviai ir toliau taip užtikrintai kontroliuos žaidimą, jeigu pasieksim bonus tašką, tai yra pelnysim dar du žeminimus, ar dar vieną? Vieną trūksta. Įdomu bus stebėti, ar antram kėlinį treneris nelieps pakeisti šiek tiek taktikos ir duoti, grubiai tariant, apsišaudyti, pasitreniruoti mūsų grumtynių žaidėjam. Tai yra pamatyti tą tokį šiek tiek lėtesnį, bet kartais labai pravartų ir reikalingą regbį. Na, galų gale po savaitės laukia išvyka į Kiprą, ten lengva nebus. Ir galbūt treneris rungtynėms su Kipru yra paruošęs kiek kitokį scenarijų, tad net nebejoja. Jeigu rezultatas leis, treneris būtinai pabandys pasižiūrėti, ką galima išpešti žaidžiant galbūt kitokiais stiliais. Na, žaidimas kraštais, bent jau prieš Latvijos ekipą pakankamai sėkmingas. Kipriečiai atvirai pasakysiu, nesu analizavęs jų žaidimą, nežinau, kokia situacija ten. Labai atletiški žaidėjai Kipro. Tačiau jeigu tektų žaisti prieš kipriečius, panašiai kaip prieš Latvijos, na, sakykime, tas mechanizmas veiktų. Tačiau jeigu tiek žaisti kitaip, galbūt reikia pasiruošti ir kitiems scenarijams. Nebejoju, kad tiek žaisti kitaip, Kipras turi labai greitų ir labai greitai mąstančių žmonių, jie tikrai turi gerus tos greituosius žaidėjus. Ir tokia, nei tai paslaptis, nei viešas dalykas, kad šiuo metu Lietuvos atsarginių žaidėjų solelio sėdi Gediminas Marcišauskas, kuris šiandien atlieka trenerio pareigas, mūsų vadinamo trijų ketvirčių vėjerio žaidėjų trenerio pareigas, bet Kipre, žinau, jisai žais. Ir tai parodo, kad bus daromas didelis akcentas jau ne tik į kraštus, bet ir į aikštės vidurį, kur nusimato ir veikiausiai aršesnė kova. O čia puikus buvo lietuvių smūgis, kamuolys pasiustas toli į varžovų zoną, tiesa įmetinės į šono Latvijai, tačiau ploto atkovoto tikrai nemažai. Na ir vėlgi Latvija atkovojo kamuolį, tikėtina, kad taip pat atliks spyrimą į priekį, tad dabar taktinė kova. Net nekovojo lietuviai, keista. Ir štai molas. Latvija jau 5 metrus pajudėjo, gynybinis lietuvių kontrmolas. Lietuviai vis dar su kamuoliu. Na ir vėlgi, kaip gražiai kabinasi žmonės tą molą, galima beje kabintis į molą tik iš galo. Taip. Tad atkreipkite dėmesį tie, kurie iškrenta iš molo, greitai grįžta atgal, užbėga iš galo ir vėl jungiasi prie jo. Tiek Latvijai, tiek lietuviai labai gražiai judėjo šios Latvijos atakos metu. Kaip aukštai spyrė kamuolį Latvijos 10 numeris. Kiekvieną kartą, kai yra žaidžiama koja, Latvija turi progą atsikovoti kamuolį, ką ir dabar ir padaro. Na, Ruslan Skotlevs tikrai gerą koją turi žmogus. Na, pirmas dalykas, pagal tai, kaip skrėjo kamlys, galbūt ir netobulas buvo tas smūgis, tačiau tikrai geras. Tikrai geras buvo smūgis ir Latvijai užbėgo ant to kamulio ir to rezultatą matome, jie ir toliau su kamulio. Labai lengvai, paprastu spyrimu koją atkovota 20 aikštės metrų. Čia griūna su kamulio lietuviai ir panašu, kad gali gauti baudą. Ir taip ir yra teisėjas stabdo žaidimą. Tiesiog sugriuvo abiejų komandų žaidėjai, nesimatė logiško atakos tęsinio ir tada skiriamos yra grumtynės komandai, kuri tuo metu kontroliavo kamuolį. Šiuo atveju tai yra Latvija. Na, prieš tai griebė daug žaidėjų kamuolį, griuvo su juo, tad buvo tokia mintis, kad gali teisėjas skirti gulinti žaidimą, tai yra bausmę už tai, kad žaidėjas gulintis žaidžia. Tačiau vis tai kitoks buvo jo sprendimas. Na ir kągi, vėl grumtynės, vėl kita vyriška jėga, kurią išvysime netrukus. Na, dar apie 10 minučių lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Lietuva pirmojo 18-3. Rezultatas nėra saugus kol kas dar. Reikėtų dar to žeminimo bonus taško. Tada gal atsipalaiduotų šiek tiek žaidėjimus ir pamatytume dar gražesnių, dar atviresnių atakų.
Na, sakykime taip, per vieną taką varžovai gali susirinkti 7 taškus, tad tie 15 taškų persvara nėra maža, iš tikrųjų, sakykime taip, yra vietų klaidoms, tačiau jų daryti tikrai nevertėtų, reiktų susikrauti saugesnę persvarą, ir kaip minėjom, tas bonus taškas tikrai nepamaišytų kovoje dėl pirmosios pozicijos grupėje. Na, kalbėtume apie tos divizionus, viskas Europos regbi yra pakankamai paprasta, yra stipriausias ekipo žaidžia, aukščiausia divizionas yra iš 7 nacijų taurė, 6 nacijų taurė, Ir tenais žaidžia geriausios ekipos ir visos kitos dalyvauja divizionuose, stipriausio diviziono komanda kyla į aukštesnį, silpniausio krenta į žemesnį ir taip jos keičiasi tarpusavę, na ir lietuviai būtent ir nori iš 2B diviziono patekti į aukštesnį 2A, beje 2B yra ketvirtas pagal stiprumą divizionas, jeigu neskaičiuotame 6 nacijų taurės. 6 nacijos uždaras klubas, mano galva, artėja tas momentas, kai 6 nacijos tap 7 nacijom, nes pastaruosius 10 metų tiesiog dominuoja žemesnėjame divizione Gruzija, kuri pasaulio čempionate ne kartą yra kabinusis į atlapus tam pačiom 6 nacijų komandom. Bet trumpai priminkime tas 6 nacijas žiūrėjo, be abejo, tai visas Škotija, be abejo, kai Vansu, tiek toliau esantis, sakykime, iš konteksto, tačiau stipri komanda tikrai nepamaišo, galų galia prisiminkime ir 3 nacijų taurę, Naujoji Zelandija, Pietų Afrika ir Australija. Kurios dabar tapo jau 4 nacijų taurę, prisijungia Argentina, tai kalbu, kad... Ta geografija didžiulė. Regbio federacija pasaulinė nėra tokia, kaip sakykime, stagnatorė, įveda labai daug naujovių, tai ir TV, arbitras ir taip toliau, ir tarkim tokie uždari klubai, kaip 3 nacijos prieš tai buvę, prieš 2 metus tapo 4 nacijom, kur prisijungė ir Argentina. Taigi todėl manau, kad Gruzija išties labai rimta komanda, neilgai trukus prisijungs prie šių ekipų. Na ir lietuvių išpolis dešiniojo kraštu, ar nebuvo čia perdumas į priekį, ne, galima tęsti žaidimą, ne, fiksuoja. Teisėjas. Teikliai, kaip ir tu pamatė šį epizodą. Labai daug diskusijų dabar verda su šitais perdavimais į priekį, kurie yra atrodytų, tai yra perdavimas atgal, bet žaidėjai bėga tokiu dideliu greičiu, kad kamuolys tiesiog pradeda dreifuoti į priekį. Dėl to dabar fiksuojant perdavimą į priekį yra žiūrima ne tiek į kamuolio skriejimo trajektoriją, kiek į žaidėjo rankas, kokią kryptį jos rodo. Ir jeigu ta kryptis nėra atgal, dažniausiai yra skiriamas žaidimas į priekį. Na, apskritai, tarkim, treneriai dažniausiai vaikam sako paprastą tiesą. Perdavimas atgal turi būti pakankamai akcentuotas, tai yra negalima mesti kamuolio, sakykime, taip tiesioj linijoje, kuomet teisėjas negali nuspręsti, buvo perdavimas į priekį ar ne, tuomet dažniausiai vis tiek jis fiksuos perdavimą į priekį, tad geriau perduoti akcentuotą perdavimą šiek tiek atgal, būtent taip vystyti ataką ir derinius, kad teisėjai net nekiltų abejonių ir jo švilpukas tylėtų. Čia geras užgrebimas, tačiau vis tik tai sugebėjo atsistoti po jo Latvis. Neką blogesnį yra Latvijo ataka. Gerą jėgą pademonstravo. Jonas Mikalčius su kamuoliu taip pat bus. Ieško Vytaro Bloškio, šis nesitikėjo tokio perdavimo. Vienas prieš vieną, gerą turi startinį greitį Vytaras Bloškys ir... Eina kairiuoju kraštu, čia gali būti skiriama bauda, stabdomas. Sunkus sprendimas teisėjui, kamuolys jau skriejo į užribį, bet fakto nekeičia. Po smūgio Vytaras buvo nublokštas ir žiūrėsim dabar teisėjas pasitars su šoniniu. Ne, visgi nėra skiriama pražanga, tiesiog įmetamas kamuolys iš ten, kur spyrė Vytaras kamuolį. Na, sakykime taip, jei Vytaras būtų paspyręs kamuolį protingiau, tai yra taip, kad galėtų pats dėl jo kovoti ir galėtų vystą tą, kad yra įskrietų kamuolys nejautą, tuomet šis nusižengimas būtų priimtas kaip labai rimtas. Manau, būtume pamatę geltoną kortelę, nes tai buvo taškų galimybė. Na, tarkim, vėlgi, Ignai, labai trumpai žiūrovom, kurie mažiau domis regbį apie tas geltonas raudonas kortelės, tai nėra futbolas, tačiau mes turim čia geltonas raudonas kortelės. Raudona kortelė išvaro žaidėjai iš aikštės visam laikui, komanda praranda tą žaidėją ir jokiais negali, tuo metu geltona yra šiek tiek kitokia. Taip, už geltoną kortelę žaidėjas privalo 10 minučių palikti aikštę. Ir na, taip pat jo keisti taip pat negalima. Negalima. Yra tam tikros planybės, gal jas nereikėtų lyst. Pirmos linijos žaidėjai, pirmas, antras ir trečias numeris yra dideli, labai dideli ir tvirti žmonės. Jie turi specialų pasirengimą, specialias treniruotės, nes jie atlaiko visą tą krūvį. Ir jeigu pirmos linijos žaidėjas gauna geltoną kortelę, galima įleisti į aikštę, kai jeigu 10 minučių tarpė yra skiriamos grumtynės, tada į aikštę yra įleidžiamas dar vienas pirmos linijos žaidėjas. Na ir čia matėme, kamuolys buvo grumtynėse, Latvis negalėjo imti to kamuolio. Lietuviai, na, vėlgi, jeigu grumtynės būtų stabilizavusios, gal ir nereikėjo taip skubėti greitai traukti to kamuolio, galbūt reikėjo pasiruošti geriau atakai. Grįžta teisėjas, prieš tai turbūt buvo Latvių pražanga. Taip, taip pat žaidė, šiuo atveju teisėjas leido žaisti persvarą.
Reikia spirti už ribį, nėra čia daug ką galvoti. Na, iš tikrųjų, siūsti kamuolį kažkur likus 10 metrų iki varžovo žeminimo ploto. Na, vėl kalbant apie tos užribius, apie baudas, matote tikriausiai liniją punktinę prieš pat žeminimo plotą, tai yra 5 metrų linija ir visos baudos, grumtynės, auto įmetimai ir panašiai, kur jie bebūtų nutikę, jeigu jie yra už tos linijos link žemimo ploto, tuomet jie vyksta būtent ant tų 5 metrų punktyrinės linijos. Tai yra visiškai prie pat vartų niekada nevyksta nei auto įmetimai, nei grumtynės, nei baudos įžaidimai. Tomas Zibalis įmeta kamuolį, lietuviai. Veikiausiai, jeigu pavyks atsikovoti kamuolį, taip, Žygimantas Radžius su juo formuoja molą, dėjas nugriūna Žygimantas ir tęsti ataką per greituosius žmonės. Tai nėra tikrai blogiausias variantas šiandien. Sėkmingai kamuolis atšoka Vytarui Braškiui. Vėl koja žaidžia Vytaras ir... Kas pirmas prie kamuolio ir lietuviai, tačiau buvo į priekį pamušimas kamuolio. Tai buvo žaidimas į priekį. Grumtynės, kaip ir ką tik minėjai, bus žaidžiamos ant 5 metrų linijos, nors žaidimas į priekį vyko jau žeminimo plotė. Na, gaila, nepavyko pagauto kamuolį. Na, apskritai, to reikia specifikai įdomi, kamuolys gali atšokti. Na, sakykime taip, tikrai ne bet kaip galbūt įsivaizduoja žiūrovai, tie, kas žaidžia regbį, pakankamai lengvai jau nuspėja, kaipgi atšoks kamuolys. Tačiau vis tiek tiksliai numatyti, kaip tai vyks, yra pakankamai sunku. Tad reikia jį ir gaudyti atsargiai, na, ir dar plius kai žemimo plotė, aplinkui daug varžovų. Pagavus jis taigi griūti, nepamušti į priekį, pakankamai sudėtinga. Na, regbio kamuolys turi tą specifiką iš pradžių rėdėti, paskui pašokti. Taip standartiškai, jeigu kamuolys gražiai rėda palei žemę ir šokčioje, tai du kartus jisai apsiverčia palei žemę ir trečią kartą šoktelį viršų. Ir žaidėjai, ypač greitieji kraštų žaidėjai, visada laukia to šoktelėjimo ir gaila būna labai žmonių, kai jau tikisi, kad jis pašoks, o jis taip niekad nesiteikia ir nepašoka, kaip buvo ir šiuo atveju. Tiksliau, kamuolys pašoko visiškai netikėtų momentu ir turime to rezultatą. Latvijai kontroliuoja kamuolį. Na ir dar, jeigu pabaigiant tą mūsų diskusiją apie kamuolį, matėme tik spyrį ir matėme besisukantį gražiai kamuolį. Tai yra gero ir kokybiško spyrio požymis, kai kamuolys būtent taip besisuka ir kai neskrieja visiškai statiškai pozicijai. Na, čia pertrauka. Taigi trumpai pasilsėkit, nubėkit iki šaldytuvo, alaus ar dar kažko ir laukiame antrojo. Kėlinio tarp Lietuvos ir Latvijos po pirmojo rezultatas. 18-6. Lietuvos naudai. 18 lietuvių naudai, taigi trumpa pertrauka. Kągi, grįžtame į Vilniaus Vingio parko regbio stadioną ir antrasis kėlinys Lietuva-Latvija Baltijos derbis. Po pirmojo 18-6 priekyje Lietuvos regbininkai. Na ir prieš prasidant antrajame iš karto kartu su Ignu užsibrėžkime tikslus, ko norime antrajame kelnyje, be abejo pergalės ir be abejo dar vieno žeminimo. Tai yra tas žeminimas garantuos papildomą vieną tašką Lietuvos rinktiniai, kuri ir pradės antrąjį kėlinį. Tikriausiai komandos treneris Tando Manijoša akcentavo ir šiek tiek kvailokų klaidų gausa. Na, nedaug mes tų kamuolių praradom, bet kai juos prarasdom, būdavo tikrai gan pavojinga tiek mūsų ataka, arba po mūsų klaidos Latvijai gan pavojingai užpuldavo. Taip pat nebejoju, kad treneris atkreipė dėmesį į aukštus Latvijos pirimus ir Latvijų pradinis smūgį, kad reikėtų na, pasiimtis kamuolį, kuris skrieja į tave. Ir na, tokie pagrindiniai akcentai. O šiaip komanda puikiai mano laikosi žaidimo plano, net šiek tiek per daug paprastai jo laikosi. Kamuolys tiesiog yra siunčiamas mūsų greitiesiam ir šie bando apibėgti Latvius. Na, daro tai, ką moka geriausiai. Na, ir prasidantras kelnystas, smūgis, pyris, na, taip pat neprasas užspirimas, tačiau vėlgi Latvijai kažkodėl kovoja dėl kamuolio vieni. Laiko tikrai buvo nubėgti kito kamuolio, laiko buvo pasistengti bent jau patrukdyti Latvijam dėl jo pakovoti, maišyti, sakykime taip, galbūt nuo Latvijos kamuolys tada atsimuštų į priekį. Šį kėlinį prieš vėją žais Lietuviai, tai gal tų spyrimų mes koją matysim šiek tiek mažiau iš mūsų pusės. Na, Vytaras Blaškys vėl su kamuoliu, sėkmingai apžaidžia vieną, perdavęs Martynu Landsbergu, šis išstovė aikštėje, sėkmingai braunasi tolyn. Ir puikia fizinė jėga demonstruoja Martynas Landsbergas, išlaiko kamuolį. Ir viskas gerai, lietuviai peržengė, suformuotas grumtynės, taigi kamuolys lietuvių pusėje. Nu, įspūdingai sužaidė, tikrai šiame epizode lietuviai.
Ir Latvijai tarsi atsainiai, nu tarsi ir tikėjos, kad jų dauguma čia greit pargriausim, viskas čia bus gerai, tačiau taip nebuvo, lietuviai brovėsi į priekį. Na, pažįsta puikiai Martyną Landsbergą Latvijai. Martynas kartais padeda Livonijos regbio ekipai, kovojant Latvijos čempionate. Pernai, man atrodo, jis tapo netgi Latvijos čempionu. Toks vat, įdomus migravimas tarp sienos Šiaurės Lietuvoje, tarp Šiaulių ir Livonijos regbio klubų. Jonas Mikalčius, koks ir jo reidas artėja, Jonas prie aikštės vidurio ir daro labai teisingai, bus lengviau pelnyti du taškus. Ir žeminimas, plus penki. Ir dar šansas pelnyti du iš labai lengvos pozicijos, na ir pasidžiaukime tuom, kad vieną tašką šiandien mes jau užsidirbam ir stipriai priartėjom prie dar keturių. Na, tai nebuvo komandinis žeminimas, tai buvo visiškai, nebuvo rimtos bazės šiai atakai lietuvių gretose, tiesiog Jonas pademonstravo neįtikėtiną startinį greitį, per 5 metrus apšoko du priešininkus ir paskui lengvai ranka atsistumęs trečiai įbėgo į skaitinį plotą. Na, atvirai pasakysiu, kuomet vystėsi ataka tikrai buvo gražu, kaip keliautas kamuolys, čia plius du. Kestudis Marcišauskas pelno du taškus. Tame epizode, kuomet atsistumė varžovą lietuvis, patį pirmąjį, na, šiek tiek nusigandau ir nebuvo ten stumimas į veidą, už ką teisėjas galėtų skirti baudą, tačiau pakankamai vyriška ten buvo kova, galbūt ir ne... Stumimas į veidą atvirų delnų yra leidžiamas, jeigu tai nepriartėja prie momento, kai tas stumimas panašiai į smūgį. Na, va, būtent apie tai ir kalbu, kad iš tikrųjų buvo toks šiek tiek... Na, bejonės, ar teisės neužfiksuos ten neleistino žaidimo, tačiau švilpukas tylėjo, na, po to sekė reidas iki galo ir kaip matėme tas priartėjimas prie aikštės vidurio, žeminimas, na, ir po to jau sėkmingi. Pelnyti dar taškai čia puikus Latvijos spyrimas, prie pat punktinės linijos leidžios kamuolys, tai yra įveikė tuos privalomus 10 metrų. Na, aš ne taip pajokausiu, lietuvių 10 numeriui mūsų Dovydui Taujanskui reikėtų važiuoti į kursus pas Ruslan Skotlevs. Kaip žaisti pradinį smūgį, labai gražus jo smūgį. Na, čia tolimas pyris. Na, dar galbūt vienas akcentas pasikeitus aikštės pusėmis, į ką svarbu atkreipti. Lietuviai dabar žais prieš saulę. Regbyje saulė yra pakankamai rimtas faktorius, kuomet reikia gaudyti aukštą kamuolį ir žiūrėti į dangų. Na, būna, kad to kamuolio net ir nesimato taip, kaip norėtųsi, tad... Na, sąlygos visiems lygios, abie ekipos žaidžia pakelinį vienoje pusėje, pakelinį kitoje, tačiau turėkime meni, kad šiame kelinį lietuviam gaudyt kamuolį bus šiek tiek sunkiau. Pražanga, Dovydas Taujanskas su kamuolis, spirs jį užribį, lietuviai, jeigu kamuolį skirs užribio liniją, įmetinės kamuolį toje vietoje, kuris skirto liniją. Ir turės puikią platformą ataką, jeigu kamuolį atsikovosim. Na vėlgi, galbūt kiek nedėkinga situacija, kad tas smūgis buvo beveik iš aikštės vidurio, tad reikia jį despirti ir iki krašto, reikia įsius dar ir į priekį, tačiau pagal tai, kas pasiekta, sakyčiau, labai neblogai, tikrai neblogai. Na iki vartų, grubiai paimkime, matome, kad 22 metrų linija tikrai stipriai peržengta. Kiais 5-6 metrais, atsakykime, 15 metrų, na grubiai, iki žeminimo ploto, iki tos zonos, kurie reiktų prispausti kamuolį. Ir įmetimas... Surizikavo lietuviai, vadinama senosios mokyklos triuką bandė demonstruoti. Staigus įmetimas sarčiausiai stovinčiam žmogui ir viskas baigėsi tuom, kad... Praradome kamulį, Latvijai mes kamulį į grumtynės. Panašu, jog į savo pusę buvo siūstas kamulį šiek tiek, na, atvirai pasakysiu, nemačiau teisėjo gesto, bet panašu, jog būtent tai užfiksavo. Aš irgi nepamačiau, man atrodo, kad gal netgi kamulis nepraėjo 5 metrų. Ta linija, kuri eina pagal užribio liniją, taip pat punktyrinė, tai yra 5 metrų linija. Na, matome dvi punktyrinės linijas, einančios lygiai greičiai šonim linijom, ten ir turi leistis kamuolys, ir turi būti žaidžiamo kometi žaidinėjimas autas. Tad panašu, jog kitos zonos jis nenukeliavo. Na ir grumtynės, ruošiasi lietuviai, ruošiasi latviai, teisėjas turi kažkokių pastabų. Na ir prasideda stumimai, Latvijai įžaidžia kamuolį ir labai gražiai Latvijai žaidinėja grumtinės. Štai tas dalykas, apie ką kalbėjau, kuomet kamuolys jau grumtinių gale, nebūtina jo išimlėti iš karto. Galima jį ten laikyti ir atvirai pasakysiu vienas gražiausių regbio man žaidimo epizodų, kuomet grumtinės laimi jėgą ir stumia varžovus, o aštuntas numeris tempėsi paskui save su koja kamuolį, palieka į grumtinėse.
Na, iš ties gražus, tuomet būna regbis, gražus epizodai, šiandien kol kas dar tokio elemento nematėme, tačiau galbūt išvysime. Kol kas apylygės abiejų komandų grumtynės, dėl to mes šio epizodo ir nematom, abi komandos savo kamuolius atsikovoja ir nėra to tokio dominavimo, nėra stumimo. Jeigu prasidės skaitimai arba nedaug dėvė traumos vienoje ar kitoje komandoje, ypač iškrentant pirmos linijos žaidėjams, tada atsiranda šiek tiek dinamikos pokyčiai ir gali atsitikti taip, kad paskutinį varžybų ketvirtį matysim jau kažkurios iš dviejų komandų dominavimo grumtynėse. Nu, čia įmetamas autos ir tą įmetimą laimi panašu jog Latvijai. Jie formuoja grumtynės, taip, jie laimi įmetimą, jie su kamuoliu, jų ataka ir čia žaidimas į priekį, be jokios abejonės. Taip, pameta kamuolį, bet tai yra traktuojama kaip žaidimas į priekį. Na, tokia, sakykime, vaikiška klaida, retoka klaida regbė, tačiau vis tik tai būna, na, kalbu be abejo apie aukštesnį lygį, galbūt vaikų regbė tai ir dažniau pasitaiko, niekas nuo to nėra apsaugotas. Na ir tai parodo, vat, kaip ir kalbėjo Ignas po pirmojo kėlinio, kai darim rezumė, kad lietuvių žaidime taip pat buvo tokio lengvo broko, kurį, na sakykime taip, klaidos lygioje vietoje, kurį reikia taisyti, kuomet nespaudžia varžovas, kuomet vystama ataka ir prarandama galimybė tą ataką tęsti. Na žiūrim, koks bus pasirinkimas komandos šiuo atveju, iki, tai nėra priešininko aikštės pusė. Visiškai tokia niekieno zona, kai gali ir spirti koją ir bandyti žaisti rankom. Kažkodėl nujaučiu, kad Lietuviai nespirs kamuolio. Na taip, turint tokius kraštus ir ta žaidimas šiandien pasiteisino, manau, kad tikrai bandys bėgti į dešinę atakos pusę, tai yra į dešinį Lietuviam kraštą. Ten tikrai gerokai daugiau erdvės, ten galima labai išnuoti greitį. Čia Latvijai demonstruoja jėgas, tumė Lietuvius, tačiau Lietuviai... Bet su kamuoliu Žygimantas Radžius ir veržiasi toliau į priekį, perdamas Justinui Urbonui, šis išlaiko kamuolį, Mindaugas Misevičius toliau Tomui Ziboliui, šis eis pats vienas, išsilaiko ant kojų. Labai perdamas Julius Sutkui. Julius Sutkus bėga žemę plotą, matysim dar 5 taškus. Bus taškai. 5 taškai ir bonus taškas Lietuvai. Įspūdinga ataka, tikrai įspūdinga ataka. Leidžia jie tęsti ir šaunuoliai Lietuviai. Pavyzdinė ataka prasidėjo su tuo, kad Lietuviai jau buvo be pralaiminti savo įmestas grumtynės, kažkokiu tai būdu Žygimantas Radžius išsikrapštė kamuolį, tęsė ataką kairiuoju kraštu, perdavė kamuolį, berods tai buvo Justinas Urbonas, jis išsilaikė ant kojų, greitai atėjo mūsų palaikymas, ataką tęsė Tomas Zibolis ir jo perdavimas Juliui Sutkui buvo paskutinis. Ir Julius nubėgęs gerus 20 metrų, pelnė 5 taškus, o Kestutis Marcišauskas prideda dar 2. Galbūt ir kažkokie kiti yra... aspektai, galbūt, sakykime, nesijaučia prieš tai įspardęs kamuolį gerai, nesijaučia galbūt ir žaidėjas, galbūt kažkokie kiti padariniai, gal koja sumušta. Antrajame kelinėje matome kitą Lietuvos regbininką, kuris prie kamuolį ir kol kas tai daro sėkmingai. 12 numeris, Kestutis Marcišauskas yra rezultatyviausias visų laikų Lietuvos regbio rinktinės žaidėjas. Rinktinė atstovauja, jau net neįsivaizduoja, tikriausiai nuo kokių 2005 metų. Ir matom, jau šiandien pelnės yra dar plus 4 taškus į savo taupyklę. Na, čia turėtų paprašyti pakartoti. Ne, leidžia tęsti žaidimą teisėjas, nes kamuolį gauna Lietuviai, nors Latvija įspyrė jį blogai. Tai yra jis neįveikė 10 metrų. Ir dabar teisėjas sprendimas. Panašu, jog buvo žaidimas į priekį. Stoja abiejų ekipų žaidėjai į grumtynes. Na ir sukasi grumtynės jau ne pirmą kartą. Matėm ir prieš tai, jog jos gan greitai sukasi į šoną. Ir šį kartą nutiko tas pats. Teisėjas fiksuoja, kad Augustinas Terleckas pažiūrė taisyklės. Labai daug yra plonybių vadinamų pirmos linijos kovoje. Žaidėjai privalo tiesiai įeidinėti, jas negali sukti kampu, negali bandyti traumuoti tokiu būdu priešininku. Ir šiuo atveju buvo negali pirmos linijos žaidėjas liesti žemės ranka ir taip toliau. Žodžiu, labai daug taisyklių, kurių privaro laikytis pirmas, antras ir trečias numeriai abiejų komandų. Ir šiuo atveju Augustinas Terleckas pažiūrė taisyklės. Berods teisėjo gestas buvo, kad tu kampu įeini į grumtynės ir dėl to susuki visas jas. Na ir puikus Latvijos spyris. Netoli Lietuvių zonos kamuolys lekia už šoninės linijos ir Latvių autas, jie išidinėjo užribį. Lietuviai panašu, jog išsirikiavo į gynybinę poziciją ir gali būti, kad net nekovos dėl šio kamuolio, taip ir yra.
nusprendžia geriau pasiruošti galimai atakai tinkamai, nei rizikuoti ir kova dėl kamuolio, po to tiesiog gali ir nespėti sugaudyti varžovų. Kamuolys, kol kas tobulai sekasi gintis lietuviam. Kamuolys žaidime priklauso latviams. Na ir Latvijai daug judesio, daug veiksmo, tačiau nertėja prie lietuvių ploto, tai yra palanku lietuviams. Na, tokiose ristynėse yra labai didelė klaidos tikimybė, nes kontaktas yra milžiniškas, smūgiai didžiuliai ir kamuolį pamesti tikrai yra labai lengva. Dėl to dabar atakuoja Latvijai, bet kuriuo momentu, jeigu lietuvių smūgiai gynyboje nesibaigs, didelė tikimybė, kad gali iškrist kamuolys Latvijai. Latvijai artėja prie žeminimo zonos, beliko 5 metrai. Na ir vėl tas pats darinys, na, kol kas jiems tai sekės daryti, tai manau ir vėl iš visame tą patį įmamas kamuolys ir tiesiog braunamasi per lietuvius. Dar labiau priartėjama prie lietuvių zonos. 2 metrai iki žeminimo ploto. Latvių kamuolys, tikrai Latvija perlipa savo žaidėją ir panašu jo gali būti čia ir žeminimas. Labai svarbus epizodas, ir Lietuva dabar apsigins, tikrai gaus daug pagyrimų iš komandos trenerio. Na, pavojinga zona, iš esmės trūksta Latviam, tikrai labai nedaug. Lietuviai grįžta, stengis visų jėgų, kamuolys perdamas į kraštą, čia bando greitai demonstruoti Latvių. 15 numeris. 15 numeris, Valters Rankis, tačiau jis greunamas. Na, geras 4-5 minutės, jau čia rytas, ant 5 metrų zonos Latvijai ir Lietuvai, tikriausiai jau nuovargį pradėjo jau stabių komandų didelių žmonės. Žiūrėsim, kuo visa šitą įtampą baigsis. Na, berods, ne, guli vienas iš Lietuvių aikštės viduryje, tačiau ne ten, kur vyksta žaidimas. Guli ir vienas Latvis netoli grumtynių. Jiems suteikinėjimą pagalbą. Neperimė, tačiau... Kaip ir sakiau, sužaidė į priekį Latvijai. Na, atlaikė įtemptą. Kos atinė lietuvių aplodismentų. Šalia vartų guli Julius Sut, kuris sainės jėgo įskaitinį. Na, guli ir vienas Latvis. Na, ko gero, jėgos demonstravimo ir grumtynių pasiekmės net laikia. Po vieną žaidė kiekvienoje komandoje. Na, vėl rėgbio subtilybės. Kuomet padaromas keitimas, tuomet žaidėjai pasikeičia visam laikui. Tačiau, jeigu žaidėjas palieka aikštę, minėjai, Ignai, kad pasikeitė komandos ūsai, na, kad žaidėjom būtų lengviau įsivaizduoti. Antrosios grumtyninių linijos šoniniai žaidėjai, tad šie du regbininkai, kurie pradėjo rungtynės nuo grumtynių pradžios, atsėdo ant suolo vietoj jų komandos draugai. Nu, čia Latvių potenciali pavojinga ataka. Po baudos jie renkasi grumtynės, galima taip daryti. Po baudos galima tiesiog išsižaisti kamuolį ir pradėti žaidimą rankomis, galima spirti į užribį, galima spirti į vartus arba galima rinktis grumtynės, kaip šiuo atveju ir padarė Latvijai, jaučia, kad turi persvarą šiame žaidybinėme elemente. Latvijai bandys tikriausiai stumti lietuvius į skaitinį plotą. Na ir žiūrėkime, aštuntasis numeris, nesitempia kamuolį su savimi, ima jį ir bando nešti į mūsų plotą. Na, Latvijai apgultis tęsiasi. Na, apskritai, tas grumtynių pasirinkimas. Baudos metu, ko gero, suteikia ir dar kitą atakuojančių komandai pranašumą, tai yra sutelkia daug žaidėjų vienoje vietoje, ko paprastai nepadarysi žaisdamas kamuolį koja. Visiškai teisingai, bet nepasinaudoja. Tuo Latvijai jie labai arti įsikirto po grumtynių, reikėjo pabandyti gal pavystyti ataką krašte. Apskritai, keista man buvo, kad aštuntasis Latvių numeris paėmė kamuolį ir pradėjo žaisti. Galbūt reikėjo jį, kaip ir minėjom, temptis paskui save, su grumtynėm žiūrėti, kas vyksta. Grumtynės tikrai neįdėjo atgal, tai yra Latvijai ploto nepraradinėjo, galbūt reikėjo jam šiek tiek ir luktelt. Paskutinės dvi atakos Latvijai dominavo grumtynėse, labai keistas buvo sprendimas aštunto numerio kelti kamuolį. Reikėjo būtent taip pasišokčiant bandyti pajudėti į priekį. Dar vienas keitimas, mūsų trečiai numerį Modestą Bekerį keičia. Nemačiau numerio žaidėjo. Na, pabandysime pasiaiškinti. Berods, tai yra Dominikas Matuzevičius. Nors ne, dabar žiūriu, kad yra primaišyta šiek tiek komandos protokolė numeriai ir dėl to negaliu tiksliai pasakyti, koks žaidėjas atėjo į aikštę. Na, dabar lietuviai ko gero nerizikuos ir išpirs kamuolį. Ne, žaidžia vis tiek. Ir tą kamuolį pameta, vis tik tai išsaugo, greunami lietuviai. Na, dabar jau turbūt reiktų baigti tos žaidimus, atmest kamuolį atgal ir smūgis į priekį turi sekti, be jokios abejonės. Dodas Taujanskas į aikštę, nėra užribio. Puikus jo spyris, tačiau lietuviai nepakovoja dėl šio kamuolio.
Čia Latvijos ataka kraštu ir šansas lietuviam. Ar užteks greičio? Ne, neužtenka. Stabdo Latvijai lietuvius kairiajame atakos krašte. Na ir vėl turėtų būti spyris į priekį, taip ir yra siunčiamas kamuolys į autą. Na ir prisiminkime dar tą keitimą, pakeistas priekinės linijos žaidėjas grumtynių, tad vėlgi ko gero čia yra atsakas į tai, ką matome aikštėje, tai yra tas nuolatos pralaimimas grumtynės ir Latvių demonstruojama jėga, galbūt treneris tikisi, jog šiek tiek susitvarkys tą situaciją įleidus šviežią žaidėją pilną jėgų. Na, komandos treneris Tando Manijoša nevinioja į vatą ir jau, man atrodo, padarė visus keitimus. Berods vienas liko mums keitimas. Mantautą Vilimavičių pakeitė Ignas Jankaitis. Ir mes turim berods tik vieną likusį keitimą. Ir dar iki varžybų pabaigos geros 20 minučių. Na, ko gero, galbūt treneris galvoja, kad vis tik tai šviežumas gali būti naudingas šiuose rungtynėse, kuomet žaidžiama tikrai greitai, na, kalba apie lietuvius, daug perdavimų kraštus, didelis tempas, greitas bėgimas, galbūt nori palaikyti gerą savo aukultinių kondiciją ir tikisi būtent taip sėkmingai pabaigti šias rungtynės, kurios, na, iš tikrųjų, tikrai klostosi pakankamai gerai lietuviams, jie priekyje užtikrinta saugia persvarą, tačiau dar nepasibaigė šis mačas, tad Dar reikia žaisti ir kovoti. Pusė kėlinio, pusė antro kėlinio, labai daug jaunų ir šviežių žaidėjų įlėjo komandos. Jėgos persvara lietuviai. Galėjo pasistumti ir šiek tiek toliau. Dabargi nešilpė teisės viskas pagal taisyklės. Su kamuoliu lietuviai. Ir čia reikia demonstruoti greitį. Ignas Jankaitis su kamuoliu. Išsilaiko ant kojų. Griūna ir komandos draugai laiko prisijungė, kamuolys lietuvių, net nebejoju, kasgi išims kamuolį. Na, penktam numeriui mūsų reikėtų nerodyti, kad bėgit kamuolį pasimto pačiam, greičiau įsitraukti į kovą. Na, viskas gerai, galima žaisti, nebūtina to kamuolį imti iškart, bet jeigu Latvijai turės kiekybinę persvarą, jie tiesiog nustums lietuvius ir patys. Užvaldys kamuolį, tai reikėjo greičiau sukti šitoje situacijoje lietuviams, na, kol kas pasisekė. Čia protingas užpirimas, tačiau Latvijas gaudo kamuolį. Ir dar vienas įdomus regbio elementas, Mark. Kamuolys pagautas iš oro, būtent šitoje 22 metrų zonoje. Ir žaidėjas, jeigu jį pagauna iš oro ir sušunka Mark, toje vietoje yra skiriamas laisvas smūgis. Tai yra daroma dėl žaidėjų saugumo ir tam, kad suteikti šiokį tokį pranašumą besiginančiai komandai. Anksčiau senoji regbio mokykla senusios taisyklės to nebuvo, nesenai. Na, sąlyginai, nes jinai įvesta taisyklė, tačiau tikrai naudinga, na, prisiminkime, kaip mes kalbėjome, jeigu prispaudi kamuolį savo įskinime plote, gauni smūgį nuo 22 metrų zonos, tai iš esmės tų sprendimų tikrai yra ir tiesiog palengvinamas dalykas besiginančiai komandai. Na, čia dar vienas Latvijas likęs ant žaliosios vėjos. Mišlungis berods traukė koją, netrauma. Aikštės krašte ir atvirai pasakysiu, nematau, ar jį pakeitė kitos žvies ar ne. Panašu, kad ne, galės tęsti rungtynės Latvijas. Na, visų šių pauzių metu teisėjas sustabdo laiką ir didelėse tarptautinėse arenose yra laikrodis, kuris yra sujungtas su teisėjo. Turim laikrodžių ir laikas yra stabdomas, žiūrovai kiek žino, kiek lieka laiko. Šiuo atveju vienintelis žmogus stadione tiksliai žinantis, kiek liko laiko, tai yra teisėjas, kuris visų traumų arba rimtesnių pastabdymų metu sustabdo savo laikrodį ir mano manimu yra likę geros 10 minučių iki rungtynių pabaigos. Ar liko 10 ar 15, čia jau tik tai teisėjas Rusijos turima informacija. Na, Ignai, dar trumpai galbūt primingta kėlinio pabaigos akcentą, tai yra, jeigu mes įpratę, kad krepšinėje baigėsi, kuomet laikas ištiksi futbole, kažkiek prideda, o kaip yra regbija? Regbija yra labai griežtai. Rungtynės baigėsi, kai praeina 40 minučių, tiesiog yra finalinės sirenos. Kai praeina 40 minučių, žaidimas gali tęstis teoriškai, kad ir begalybė laiko, nes tada yra žaidžiama iki pirmos klaidos, pirmo užribio, pirmo sužaidimo į priekį, beje pražanga nėra, rungtynių pabaiga privaloma įsižaisti kamuolį vėl ir yra tikrai praktikos įtemptose varžybose, kai rezultatas yra lygus ar labai minimalus. Komandos jau po praėjus 40 minučių pagrindinio varžybų laiko nedaro tiesiog klaidų, atakuoja ir varžybos dar prasitėse neįtikėtinai įtemptoms ir gražioms 3-4 labai retais atvejais ir 5 minutėms. Na, atvirai pasakius, teko matyti vienas tokias rungtynės, kuris rezultatas buvo lygus ir abie ekipos norėjo laimėti, tad žaidė pasibaigus laikui, nors
Iš tikrųjų galima, na sakykime, laimėti komandą gavusi kamuolį, kai jau prasideda tas papildomas laikas, kuomet prie 42 minučių, tiesiog gali spirti į jautą ir tai yra viskas. Ir tuomet rungtynės baigės. Tuo atveju apie tas rungtynės, kurias pasakoju, tuomet jautą niekas kamuolį nespyrė, abie ekipas bandė. Pelnyti taškus ir laimėti, tačiau nepavyko nei vienai, nei kitai, vis tai buvo užfiksuotas lygiosios. Na, čia ties vidurio linija grumtynės, lietuvių kamuolys, na ir dauguma Lietuvos kraštų žaidėjų stovi dešiniajame atakos krašte ir turėtų čia būti siunčiamas kamuolys, turėtų čia lietuviai bandyti greitai perdavinėti kamuolį ir įveikti, sudraskyti Latvijų gynybą. Na, pasakysiu atvirai, man nepatinka antras kelinys, pirmas buvo daug įspūdingesnis, greitesnis, dinamiškesnis, antrąjį mes įsivėlėme tą grumtynių žaidimą, nežinau, su kuo tai yra susiję, ar su padarytais keitimais, gal naujai lieti žaidėjai nėra tiek pajėgus, kiek mūsų startinės sudėties žaidėjai, bet antram kelinį mes sustojom ir tai nėra labai smagus vaizdas, darom daugiau klaidų, duodam daugiau laiko Latvijam su kamuoliu, Džiugu, kad Latvijai bent jau tas klaidas daro ir leidžia mums kontroliuoti kamuolį. Na, iš kitos pusės netmeskime, galbūt ir treneris antrajame kelnyje paprašė dažniau veltis tokį žaidimą. Vėlgi, galbūt ruošiamas ateinančioms kovoms. Sunku pasakyti, kaip ten yra, tačiau, kaip ir Ignas minėjo, akivaizdus tas pirmo ir antrojo kelnio skirtumas. Augustinės Terleckas ramiai. Iš vietos atsikovoja 3 metrus, demonstruoja puikią fizinę jėgą, kamuolio kontrolę. Tęsiasi lietuvių ataka, Kęstutis Marcišauskas, spiria kamuolį savo arba Jonui Mikalčiui, nesuprasi, Jonas turi kamuolį. Ir čia bus fiksuojamas perdavimas į priekį, ne? Ne, leidžia žaisti sėjas. Pasirodė, jog neiškart pagavo kamuolį Mikalčius, tad... Na, mano nuomonė turėjo būti fiksuojamas žaidimas į priekį, tačiau teisėjas buvo gerokai arčiau negu aš ir manau, kad jo sprendimas tikrai yra teisingesnis negu mano. Jonas Mikalčius veržėsi puikiai su kamuoliu, bet komandos draugai tiesiog užgriuvo ant jo, negalima tiesiog griūti ant kamuolio, bandant jį nušluoti priešininkus, reikia stovėti ant kojų, laikyti savo masę, nes jeigu tiesiog įskrisi į žmonės, tai tu labai rizikuoji traumuoti juos, reikia kontroliuoti savo greitį, jėgą, to nepadarė lietuviai. Nu, čia Latvijos spyris jauta, logiškas, teisingas sprendimas, atsikovoja jie šiek tiek atstumą. Taip, keitimas. Viena geriausių šių rungtynių žaidėjų, Joną Mikalčių, pakeitė Dainius Tamoliūnas. Paskutinis lietuvių keitimas. Na ir išnaudoja visus keitimus lietuviai, laiko lieka na, mūsų... Mažiau nei 10 minučių. Preliminariais paskaičiavimais, taip, šiek tiek mažiau nei 10 minučių, tad ko gero galima sveikinti lietuvius su pergalė, su iškovotais 4 taškais, plus vienas dar taškas už 4. Ar daugiau atliktų žeminimų, tad planas maksimum, ko gero, kalbant apie taškus, tikrai vykdytas, klausimas, ar treneris liks patenkintas tuo, ką matė, ar nebus, na, priekaištų dėl tam tikrų žaidimo elementų, ko gero, kad šiek tiek bus apie ką pakalbėti po rungtynių. Tikrai taip, kova dėl aukštų kamuolių pralaimėtos kai kurios standartinės grumtynės yra kur koreguoti visada, to bulumų ribų nėra. Netgi prisiminkime galbūt ir tuos smūgius iš standartinių situacijų, tai yra ne į žaidimo, o kuomet smūgiavimas į vartus, į po baudos smūgių, po pelnytų taškų. Nebuvo tikrai tobulas, nereikia tikėtis, kad bus įmušti visi smūgiai, ypač kai smūgiami iš kraštų, tačiau ko gero ta realizacija turėtų būti šiek tiek geresnė negu matėme, na bent jau procentaliai turėtų būti aukštesnis pataikymas. Galbūt tai bus akcentuojama po rungtynių, kurias, kaip minėjom, panašu, jog Lietuva tikrai laimės. Labiausiai mane šiandien nudžiugino pirmo kėlinio labai konkretus ir aiškus žaidimo plano, kurį Lietuvos rinktinės treneris pasakė jau prieš kelias dienas laikymasis. Žaidimas per kraštus, nesivalimas į grumtynės. Pirmą kartą mačiau, kad Lietuva taip griežtai laikėsi žaidimo plano. Niekas neimprovizavo, visi tiesiog klausė trenerių nurodymų ir tai davė puikius vaisius. Na, susikrovė pamatą pergalį tikrai pirmajame kelnyje lietuvį, antrajame pridėjo dar šiek tiek. Kaip gerai žaidžia Latvijas ir pabėgs, gausim 5 taškus ir dar vienas smūgį. Klysta, lietuvį perdavinė kamuolį ir Latvijas tiesiog įspūdingai jį perima, atkerta visą komandą. Lietuvį ir, na, dėja, bet praleidžia šią ataką ir, sakykime taip, ataka iš niekur. Tai yra, na, bereikalingi taškai, kuomet Latvijai spaudė lietuvius, kuomet buvo prisibrovę prie pat žemimo plotą ir taškų nepilnė buvo kažkiek keista, o šiame epizode, na, tiesiog iš niekur sukurta Latvijos ataka.
Na, Katino reakcija pademonstravo 13-asis Latvių numeris. Labai rizikavo jisai, nes regbėje negalima tiesiog mušti kamulio. Tu privalai rodyti, kad jį perimsi, nes jeigu būtų, tarkim, jisai pamušęs tą kamulį ir paskui pats jo ore nepagavęs, tai jis būtų švilpęs pražangą, nes regbėje reikia bandyti perminyti kamulį, tiesiog bėgti ir pamušinėti kamulio negalima. Puikia koordinacija ir reakcija pademonstravo, atsiprašau, 23-asis Latvių numeris. Na ir tai yra pakeitimo aikštėje pasirodęs žaidėjas Raivis Kokins. Pelno pirmuosius Latvijų taškus iš žeminimo. Prieš tai prisiminkime, Latvijai buvo du kartus perspirę per vartus į žaidimą. Na ir dabar Latvijai užsidirba 5 taškus, šansas jiems pridėti dar 2. Per vartus smūgiuoja 9. Latvijų rinktinės, neatsiprašau, 14. Latvijų rinktinės numeris, senbuvis komandos. Na ir šis smūgis truko šiek tiek Latviam ir neitin sėkmingai smūgiavo Kristaps Berčins, tačiau iš kitos pusės vėlgi smūgis, pozicija smūgiai nebuvo tobula, na ir nereiktų labai jau pergyventi Latviją ir nereiktų be abejo labai jo kaltinti dėl to, kad šis smūgis buvo netikslus, nes sakykime taip, situacija galbūt primenanti futbolo 11 metrų baudinį, jeigu vartininkas tą baudinį atmuša, tai tuomet yra šaunuolis. Na panašiai ir šiuo atveju, jeigu žaidėjas būtų pataikęs, būtų viskas buvo gerai, jeigu nepataiko, na tiesiog taip būna. Na ir lietuviai žaidžia kamuolį nuo aikštės vidurio. Aukštas kamuolys ir kovoja dėl jo lietuviai. Na vienas tų nedaugelio epizodų, kuomet lietuviai turėjo progą pakovoti dėl kamuolio šį išspyrus nuo aikštės vidurio linijos. Prieš tai kaip tik ir šnekėjom apie tai, kad na, kažkaip užspirė lietuviai kamuolį, tačiau nelabai spėjo dėl jo pakovoti. Šį kartą vaizdas buvo visai kitoks. Atsiprašau, žiūrovų, matau, kad protokolė yra klaidų, dar vieną keitimą padarė lietuviai, aikštėje Daivaras Jonaitis pakeitė į Tomą Zibulį, Daivaro Jonaičio nebuvo net startiniam protokolė. Dėja pasitaiko tokių netikslumų, bet džiugu, kad Lietuva laimi šias rungtynes, tai tokie netitikimai tikrai nemanau, kad sugadino į nuotaiką. Lietuviai išpolis dešiniuoju kraštu, dar labiau kraštą, čia stringa taka. Kontroliuojam kamulį, Vytaras Blaškys neblogai išsiveda, reikėtų pagalbos čia. Greunamas lietuvių žaidėjas. Na, lieka gal geros 5 minutės, gal dar mažiau. Reikėtų dabar jau pasitausoti, kaip sakyti, pavengti traumų, šiek tiek pristabdyti rungtynių tempą ir logiškas sprendimas būtų arba spirti į užrybį, arba... Arba į vartus. Arba į vartus. Spyris į vartus visada suvalgo, taip liaudiškai tariant, apie 2 minutės. Na taip, galbūt tokiame lygyje, galbūt tokiose varžybose, kuriuose viskas pakankamai aišku, jie trunka ir ilgiau, tačiau žiūrint na, pasaulio regbio čempionus 3 nacijų taurė, kuri dabar jau tapo, kaip minėjom anksčiau, 4 nacijų taurė, pakankamai ilgai ten žaidėjai ruošiasi šiam atsakingui momentui, atsiskaičiuoja žingsnius, atsiskaičiuoja spyrimo kampą ir tai tikrai trunka, na ir lietuviai galėtų irgi pabandyti smūgiuoti į vartus. Tačiau vis tik tai... Užrybė, žais dėl žiūrovų. Taip, žais kamuolį užrybė, vėlgi, iš kur žinome, kad žais į užrybę, bet kreipti dėmesį, jeigu žaidėjas nusprendžia smūgiuoti kamuolį į vartus, tuomet jis teisėjai parodo, kad smūgiasi vartus ir kamuolys statomas ant žemės. Jeigu jis nusprendžia smūgiuoti į užrybį, tuomet jis turi tai parodyti judesių koją, tai yra triptelti į žemę ir taip teisėjai parodyti, kad kamuolys bus spiriamas į auto, tai yra nebus išaidinėjimas. Čia puikiai vaikšto kamuolys, jis jau kairiajame lietuvių krašte, tačiau netikslus perdavimas. Užrybis. Dainis Tomulinas nepamatė linijos įbėgoje. Na vėlgi, ta klaida, apie kurių pastaruoju metu galbūt buvo mažiau, tiesiog dingo kažkur vienas žaidėjas lietuvių krašte, kuris lyg ir turėjo būti toje vietą, kur skrėjo kamuolys. Iš kitos pusės, na ir kamuolio galbūt nereiktų perdavinėti aklai į tą vietą, kur turėtų būti komandos draugas ir kamuolys. Ne, aš pasakysiu kitaip, šita paskutinė ataka buvo vizualiai gan graži, bet netgi mes čia sėdėdami komentatorių bokštelėje ir visa Latvijos komanda matė, kaip vystysis ataka, tai nebuvo tokia netikėtumo faktorių turinti ataka ir tikrai net nebijoja, net Dainius būtų neįbėgęs į užrybį, Latvija būtų sėkmingai apsigynę labai, atvirus ir ilgus perdavimus darė lietuviai, tai leidžia komandai susigrupuoti besiginančiai. Čia jau kitame krašte lietuviai, šansas jiems ir pametamas kamuolys atiteksis Latvijams. Nors ir nuo Latvijos jis rieda už šonės linijos, tačiau prieš tai buvo perdavimas į priekį. Tad grumtynės Latvijų naudai turėtų būti taip. Taip ir yra. Kamuolį metinės Latvijai. Mhm.
Na ir artėja antrojo kėlinio laikas prie pabaigos. Žaidimas Latvių pusėje. Latvijai turėtų laimėti tas grumtynės, jeigu taip nutinka, jie spiria kamuolį toli priekį. Na, aš bent jau piešiau tokį scenarijų. Kasgi čia teisė šiek tiek stabdo žaidimą. Trauma 19 Latvių numerį padeda išeiti komandos draugai jam iš aikštės. Regbio graži tradicija visų komandų žaidėjai paploja traumuotam žaidėjui išeinančiam iš aikštės. Laikas sustabdytas, laukiam keitimo. Ne, galima tęsti rungtynes. Na ir panašu, jog taip, teisėjas leis tęsti žaidimą. Na ir tie jėgos veiksmai ir lietuviai stumia Latvijos. Latvijai privalėjo greitai žaisti kamuolį tokiu atveju. Kol lietuviai jau nenustumė iki zonos, čia spyris toli į priekį ir koks bus pasirinktas atakos tęsinys. Dainius Tamoliūnas, Tarano. Principais labai mėgsta šis žaidėjas. Dar kartą tą parodo. Žygimantas Radžius su kamuoliu. Na ir Radžius vienas prieš tris stumėsi į priekį ir lietuviai kol kas neblogai žiūrisi šios atakos metu, gal kiek dabar stringa. Latvijai išsirikioja į gynybą, tad prarastas tas įsibėgėjimas ir tas greitis ir inercija, kuri buvo sukurta šios atakos metu, tačiau ataka vis tiek tęsti galima. Pameta kamuolį Julius Sutkus. Smulki klaida. Tačiau jie kainuoja tai, kad kamuolio kontrolė tenka Latvijam. Na vėlgi, sąlyginė kontrolė grumtynės ir į kamuolį įsimetinė Latvijai. Na, kaip minėjom, dažniausiai tokias grumtynės laimi ta komanda, kuri įmeta, nors būna atveju, kuomet perima kamuolį ir besiginanti komanda. Tačiau šiandien, na, Ignai patysi, kiek klystų berods, kad vis abi komandos susirinkdavo savo grumtynį įmestus kamuolius. Taip ir buvo. Tiesa, lietuviai porą kartų buvo priartėję prie prarasto kamuolio, bet išsilaikėm ant kojų ir atsikovojom savo kamuolius. Pakeistas senbuvis komandos, daugiausiai už Lietuvos rinktinės sužaidęs veteranas, mega veteranas Mindaugas Misevičius, sulaukė didelių aplaudismentų. Na, negadina jis vis dar dirbos, kad ir koks senas bebūtų, labai geras žaidėjas. Vis dar gelbsi ne tik Lietuvos regbio 15, bet ir regbio 7 prieš 7 rinktiniai, kuri ruošiasi na, visiškam kokybiniam šuoliu šiais metais, dalyvaus Europos Grand Prix serijos turnyre, kuriame žaidžia jau visi šitie regbio grandai. Įskaitant ir 6 nacijų komandas, na, iš ties bus įspūdinga patirtis Lietuvos regbio 7 prieš 7 rinktiniai. Pirmas turas Maskvoje, berods jau už poros savaičių, tada seks turas Prancūzijoje ir viską vainikų. Liepos viduryje Exeter mieste vyksiančios varžybos trečiasis Europos Grand Prix etapas, kuriame žais Lietuva su tokiais priešininkais kaip Prancūzija, Anglija, Velsas, Rusija, Gruzija, na, visas Europos regbio elitas. Na, puiki proga pasisemti patirties, šiandien Latvių kamuolys atšoka į priekį, tačiau prieš tai, ko gero Lietuvai buvo pažeidę taisyklės, teisėjas leidžia tęsti žaidimą. Formuojamas grumtynės, Latviai su kamuoliu. Na ir daug judėsio, daug veiksmo aikštės vidury. Čia turi greitį Latviai, tačiau nebeturi kamuolio. Jis krėja už šoninės linijos, tad jį gražins į žuviai. Kaip matom, 23 numeris. Prieš geras 5-10 minučių demonstravome skatinio reakciją, dabar pademonstravo arklio su pentinais regėjimą. Tiesiog matė, kas dedasi priekyje. Nematė nei vieno savo komandos draugo šonį ir numetė kamuolį tiesiog į užribį. Na, klysta Latvijai tikrai lygioje vietoje pasitaiko to broko šiandien žaidime, bija kaip ir lietuvių žaidime. Čia spyris į priekį, kamuolys skrieja į Latvių kontroliuojimo plotą. Na, galbūt reikėjo spirti viškai kitą pusę, kur nebuvo Latvių žaidėjų, tad pirmas dalykas patiems Latvijom reiktų nubėgti kito kamuolio. Antras dalykas, Lietuvos žaidėjai tame krašte galėtų išbėgti greičiau, nes jų ten tikrai buvo. Latvijai su kamuoliu. Braunas į priekį, griūna ir puikiai, tiesiog puikiai demonstruoja Latvijai, kaip reikia naudoti jėgą. Braunas po metrą, po kitą, kartais ir po penkis į priekį.
Lietuviai greuna tas atakas, stabdo, tačiau kamuolį perimti niekaip jiem nepavyksta. Čia viskas pagal taisyklės. Na, vadovėlinius užgrebimus demonstruoja lietuviai, išties labai kokybiškus techniškus užgrebimus atlieka lietuviai, neleidžia latviams per daug bėgti į priekį, beje pastebėkit, lietuviai didesnių žmonės visada gaudo dviese, vienas kabina žemiau, kitas iš karto bando kovoti dėl kamulio, tai rodo jau tam tikrą lygį, šaunuoliai lietuviai, kad mokos ir šio elemento. Čia puikiai ir pratikai žaidžia. Taip, matė, jog varžovas pirmesnis pagaus kamulį. Na, manau, girdėjot kontakto garsą ką tik. Na, nieks ir nesakė, kad rėkmės yra švelnų žaidimas. Na, įspūdinga, ką tik kontaktą atlaikė Justas Vasiliauskas. Man atrodo, Latvijų 13 numerį netaip smagu. Na, ir ko gero toje vietoje beje ir buvo bauda, kurią fiksuo teisėjas. Tai yra, Vasiliauskas buvo stumtelėtas kovodamas dėl kamuolio, ko gero tą blokavimą ir užfiksavo teisėjas. Ir skiria dabar baudą lietuvių naudai. Na, gražus vyriškas epizodas, manau, žiūrovam labai patiko. Na, vėlgi, sakykime, taip nelinkim to nei vienam, galbūt viską galima padaryti daug paprasčiau ir su mažesniais smūgiais ir kontaktais, tačiau, na, jeigu nutinka, tai nutinka, nereikia čia nuo to bėgti ir slėptis. Na, ką tik rungtynių teisėjas pasakė mūsų komandos kapitonui Žygimantui Radžiui, kad lieka viena minutė. Buvo daug stabdymų, dėl to gal šiek tiek išsitėsi antras kėlinys, mūsų laikrodis rodė vieną, o realiai jau aikštėje žaidėjai geras 50 minučių, tiesa buvo ir traumų, ir stabdymų, ir pražangų, dėl to pridėtas laikas, bet jis visiškai priartėjo prie pabaigos, lieka viena minutė. Lietuviai spirė užribį ir matysim turbūt paskutinę lietuvių ataką, kaip galėsim grožėtis arba žeminimu, arba tiesiog gražia ataka. Spiris įjauta ir išmetimas iš šoninės linijos galėjo, tikrai galėjo toliau spirt kamuolį lietuviai, na, galbūt pasirinko kiek atsargesnį variantą, kad kamuolys tikrai išskrietų už aikštės ribų, na ir toks sprendimas. Taip, Daivaras Jonaitis ruošiasi įmetimui. Na, antram kelnį lietuvių užribis buksuoja. Buksuoja, atvirai pasakykim, šį kartą pasiseka. Žygimantas Radžius formuoja molą, bandysim pastumti šiek tiek latvius, kol kas sekas tai neblogai. Dabar svarbiausia išlikti ant kojų. 16 numerį latvių. Ajajajajai. Na, sakykime, tai pritrūko pasipriešinimo. Viskas buvo gerai, kol latviai priešinas, kai jie dingo. Tuomet lietuvių masė tiesiog ir nugriuvo, tačiau ataka vis dar tęsiasi kamuolys dešiniajame krašte. Šansas! Ir šios rungtynės baigėsi įspūdingų žeminimų. Julius Sutkus pelno antrąjį žeminimą ir beje labai labai graži ataka. Standartinė situacija ir mūsų trijų ketvirčių žaidėjai kairiajam atakos krašte sužaidė labai gražiai. Ir paskui netikėtai, gan Latvija matėsi netikėtai, kamuolys buvo staigiai pervestas atgal į dešinį kraštą, kur jau laukė trys lietuvių grumtynių žaidėjai. Jie gražiai pasidalino kamuolį ir dar penki taškai. Na, kreipime dėmesį, kad sekė tas įspūdingas trumpi perdavimai ir ypač tas, kaip ir minėjai, Ignai, kur pakeitė. Kryptė tą skutinysis žeminimas šiandien, bus dar spyris per vartus taip pat ir tos rungtynės turėtų šioje vietoje ko gero ir baigtis. Kol kas 37-11, Kestutis Maršauskas turi progą padidinti persvarą iki 39-11. Žiūrėsim, koks bus teisėjo gestas. Na, sprendžia iš to, kad lietuviai dar grįžta į savo aikštės pusę, yra du taškai. Ir teisėjo žiūrėsim, ar dar leis sužaisti vieną ataką. Berods leidžia teisėjas iš Rusijos. Na, dabar, kaip kalbėjom, prieš tai viskas turėtų būti pakankamai logiška. Vos tik bus galimybė, lietuviai siūs kamuolį už šoninės linijos ir tai bus šių rungtynių pabaiga, na, galbūt ir patys latviai. Vienintelis faktorius, kuris lemtų, kad lietuviai šiuo metu žaistų kamuolį vis dar rankomis, tai yra žiūrovai. Jokių kitų logiškų paaiškinimų nėra, tai yra traumų rizika, mes bonus tašką turim, pergalę turim, kam žaisti. Žiūrėsim, ar lietuviai padovanos žiūrovam dar vieną ataką, ar tiesiog sužais saugiai. Ir Latvijos vėl puikus išspirimas, tikrai puikus šio Latvijos išspirimas. Ir šansas lietuviam, na, ar žais dar vieną ataką, ar visi žais tai... Žais lietuviai, matos iš veidų, kad žais. Na, galbūt dabar... Ne, spyrio nėra, tad žais ataką, čia pamestas kamuolys, atitenka jis Latvijam. Na ir vat, akivaizdžiai matom, būtų buvę smagu, jei lietuviai dabar atakuotų. Dabar ką mes turim situaciją, kai galima patirti traumą. Latvijai žaidžia kamuolį, šansas jiem. Na, dabar, kai jau palaiko be abejo, galim sakyti, reikėjo spirti į autą, nereikėjo taip daryti. Na, pabandė vyrai, nesigavo, viskas gerai. Šaunuoliai, iš tikrųjų, aišku, aš kai jie pradėjo žaisti šią ataką, supratau, kad smagu, kad žaidžia, o nespiria kamuolį už ir dovanojo dar mums kelias akimirkas regbio. Kokybiško regbio, kurį Lietuvoje pamatom tik porą kartų į metus, kai žaidžia Lietuvos rinktinė. Na ir laukiame, kuomgi baigsi šį Latvijos ataką. Na, dabar jau net nebėjo, jeigu lietuviai perims kamuolį iš karto siūs į autą.
Tačiau tą kamulį pradžiai reikia perimti. Latvijai Braunas artėja prie 22 metrų linijos. Geras aštuntas numeris, labai patiko. Konkretus žaidėjas, labai tvirtai laiko kamulį rankose ir visada atkovoja bent porą metrų. Ir beje, vienas aktyvesnių, taip, tą pat yra pasakyti, vienas aktyvesnių žaidėjų dažnai gauna kamulį, nebijo kontakto. Na ir čia šansas Lietuvė. Na, Justas Vasiliauskas veržys ir randa Vytarą Bloškį. Vytaras Bloškis turi gerą greitį ir matom dar vieną žeminimą. Fantastika. Pabėga Lietuvė. Na, šiuo atveju tikrai pasiteisino tas žaidimas. Plius 5 taškai ir dar vienas smūgis per vartus, kuris na, turėtų atnešti dar 2 taškus tiesiai prieš vartus. Lengvas sprendimas. 44-11. Bus tikriausiai 46-11, viena didesnių persvarų Lietuvos regbio rinktinės istorijoje. Na ir tai yra regbio mastai sutriuškinimas, kiekime taip, didelė, tikrai didelė Lietuvos rinktinės persvara. Beje, kaip ir kalbėjom, sakykime, na pirmas kilnys tikrai atrodė logiškesnis ir, sakykime taip, žaidimo prasme įdomesnis, tačiau antrajame kilnyje Lietuvai pelnė tikrai daugiau taškų, tačiau vėlgi, nemažai tų žeminių buvo rungtynių pabaigoje, galbūt, kai jau visi laukia. Vienas dalykas teisėjo švilpuko, o kitas dalykas galbūt ir galimybės palisėti. Tai yra, buvo pakankamai pavargę. Čia pasakysiu paprastai. Pirmas kilnys labiau patiko komandos treneriui, antras žiūrovam. Sveikinam Lietuvos rinktinę su puikia pergalė, sveikinam visus žiūrovus su šia pergalė. Ir belieka palinkėti Lietuvos rinktinės sėkmės kitą savaitgalį Kipre. Na ir kaip ir minėjo Ignas, kitą savaitę Lietuviai žaidžia Kipre, o šiandienos rungtynės pergalė įsirašo Lietuviai 5 taškus, taigi išlieka antrojo B diviziono lyderiais. Išlieka pirmoje pozicijoje ir pergalė Kipre juos priartintų itin stipriai prie šio diviziono nugalėtojų vardo. To mes jiem ir linkime. Na ir šias rungtynės kartu su jumis stebėja Vytautas Kleinauskas. Ir Ignas Liukinevičius. Linki jums gero vakaro, išnaudokite šį puikų orų šį savaitgalį ir iki. Iki.